Kaip visada visiems viskas yra labai įdomu. Ar reikėjo mokėti už operaciją? Kai grįžau namo po operacijos, tai man buvo labai sunku tiesiog daryti visokius dalykus. Pradedam nuo tokių klausimų, gerai. Instagram platformoje, kaip visada, jeigu manęs neseka ten, tai būtinai pasiekit. Jeigu nesubscribinat, pasubscribinkit. Dažniausiai mėgstu juos atsakyti čia, YouTube'ai, nes tada galiu tiesiog plačiau viską išdėstyti, negu ten privaryti 20 Instagram story. Tai šiandieną atsakysiu jums rūpimus klausimus ir tuo tarpu, kol atsakinėsiu, pasidažysiu, kad sutaupyčiau laiko. Ok, tai pirmiausia, reikia atsiversti tuos klausimus. Ar reikėjo mokėti už operaciją? Pradedam nuo tokių klausimų, gerai. Ar reikėjo mokėti už operaciją? Jei taip, tai kiek? Operacija buvo nemokama, todėl kad ją aš dariausi kaip ir ne savo noru, žinot, jeigu turit kažkokią tai ligą ir operacija jums yra būtina, tai viską kaip ir apmoka ligonių kasos. Tai tiek. Bet aišku, jeigu darotis kažkokią tai operaciją, kas nesusiję su liga ir tik tiesiog dėl to, kad nori, tai jo, tada būna mokamas. Gal jau ir minėjote, bet jei ne, gal galite pakartoti, kurioje sanatorijoje esate, tai aš esu Abromiškių reabilitacinė ligoninė, čia yra žodžiu. Ar pasiilgai vaikų? Jūs kai pradedat su tokiais klausimais, tai aš net nežinau, ką sakyti. Aišku, kad vaikų pasiilgau, bet pasakysiu dabar atvirai ir nuoširdžiai, žodžiu. Taip, aš vaikų pasiilgau labai, aš jas myliu ir ta prasme čia net nėra kalbos, bet iš tikrųjų tai aš labai ir atsigavau šiek tiek pabuvus be jų, nes mes nepalikinėjom savo vaikų niekur per naktį, tai mes ištisai būnam su jais ir man toksai kaip ir poilsis. Dabar labai aš iš tikrųjų per tą savaitę, tai aš labai pailsėjau. Tiesiog labai pailsėjau. Tiek nuo vaikų, tiek nuo viso gyvenimo. Per kokią programą editinat? Per kokią programą aš koreguoju savo video? Tai aš naudoju DaVinci programą, anksčiau naudodavau CapCut, dabar naudoju DaVinci. Dar vis kartais grįžtu prie CapCut, nes su DaVinci yra daug darbo. Reikia išmokti, nes aš tik neseniai su ją pradėjau. Ar dar jauti skausmus, kaip kasdienybė einasi? Skausmų didelių labai kažkur nejaučiu, dabar po sportų dažnai tiesiog skauda raumenis, bet man didžiausias skausmas visada yra pečių zonoje, kaklo pečių zonoje, vien dėl to, kad aš įsivaizduoju, ten buvo daryta operacija ir kadangi aš negaliu labai daug kaklo judinti, tai dėl to ir skauda ir plus ten pjūvis buvo, tai aš manau dėl to, bet šiaip tai galvos dabar nebeskauda, taip labai nežinau, ar pailsėjau, ar čia vis dėlto susijęs tas skausmas buvo su mano to augliu, bet kažkaip aš vis tiek prie nuomonės tokios linkusi, kad nelabai čia susijęs buvo jisai. Skausmų tokių kažkokių tai dabar labai didelių nejaučiu, ačiū Dievui, nes man po operacijos yra aptirpę. Skausmas, kaip sakiau, kaklo zonai, bet nėra kažkokiu tai labai tokių nepakeliamų skausmų, kad turėčiau gerti vaistus visą laiką. Wow, tas maskoklis šviesus labai. Ar pavyksta pasilenkti? Taip, man dabar jau yra 100% geriau. Kai grįžau namo po operacijos, tai man buvo labai sunku tiesiog daryti visokius dalykus ant žemės, žodžiu. Sunku pasilenkti, sunku atsistoti, tokie visokie buitiniai dalykai buvo labai sunkus. Dabar aš jaučiuosi daug geriau ir man daug lengviau tą daryti. Nebebijau tiek daug ir man dėl to yra lengva viską daryti, plus aš labai dabar pripratau prie tų tirpimų. Tai išmokau su jais gyventi, aišku, nėra dar viskas taip, kaip būdavo anksčiau, kad, ta prasme, be jokių pasangų ten aš atsitupiu ant žemės ir panašiai, bet dabar yra tikrai 100 kartų daug geriau. Ir aš jaučiu, kaip mano organizmas ir mano kūnas po truputį stiprėja, kiekvieną dieną vis geriau. Ar dar kažkada būsi tokia, kokia buvai anksčiau fiziškai? Tai man atrodo, kad aš ne tik būsiu, kokia buvau fiziškai, bet ir aš būsiu dar stipresnė. Kodėl taip sakau? Todėl, kad aš anksčiau nesportuodavau, taip, aš ten viską galėdavau daryti, bet aš anksčiau nesportuodavau ir kadangi dabar aš ir atsigavinėjau ir stiprinu savo kūną, tai man tas tirpimas vis tiek, ar po metų, ar po 2, kažkada jis vis tiek pradings ir aš tada būsiu dar stipresnė negu buvau vien dėl to, kad aš dabar dirbu su savo raumenimis ir juos stiprinu, ko aš anksčiau nedariau, tai kaip bebūtų, mano kūnas bus stipresnis.
Labai tave mylim ir nuoširdžiai palaikom, tu esi stipri ir tikė, kad viskas bus gerai, tai žiauriai ačiū, jūsų palaikymas iš tikrųjų nerealus ir man labai labai daug reiškia, visada perskaitau tas visas jūsų žinutės, ne visiems galbūt atrašau, nes dėl laiko stokos ir tiesiog labai daug žinučių sulaukiu, bet labai labai gerbiu ir labai labai ačiū, kad jūs skiriat savo laiką man, nes iš tikrųjų, ką mes gyvenime turim, svarbiausia tai laiką ir jeigu jūs žiūrit mano video ir skiriat tą laiką man, tai man čia yra didžiausia dovana ir labai labai dėkoju už tai. Tai čia daug va tokių vienodų klausimų, tai pavyzdžiui, kokios emocijos patiriant tiek daug visokių dalykų šiuo metu, linkiu, kad viskas ir visur sektųsi. Tai labai ačiū, ką aš jaučiu patyrus tiek emocijų. Šiaip mano emocijos pačioj pradžioj, kai rado tą auglį, tai buvo nekokios ir buvo gan sunku, žinot, susitaikyti, bet labai labai greitai tą padariau ir emociškai tapau labai stipri ir aš manau, kad po visų šitų potyrių aš emociškai esu dar stipresnė negu kada nors gyvenime buvau. Aš buvau stipri emociškai, mane sunku būdavo paveikti, bet dabar aš esu 100 kartų dar labiau stipresnė ir, nežinau, savim pasitikinti, savim tikinti ir aš niekada gyvenime dar taip savim netikėjau, kaip dabar tikiu ir man atrodo tai yra svarbiausia, su kiek aš žmonių šnekėjau, kurie tiesiog turi kažkokių tai problemų, jie visi yra, žinau, tokie pozityvūs, ypač tie žmonės, kurie serga onkologinėmis ligomis, jie visi tokie pozityvūs, ta prasme, taip tiki į gyvenimą ir man atrodo tas pozityvumas tikrai atsiperka ir netgi padeda tau išgyti, tobulėti ir susitvarkyti su savimi, nes, kaip ir sakau, nėra lengva, tokie visokie išgyvenimai, jie nėra lengvi. Čia nėra kažkas tai, kas, tegu būna, kai bus, tai bus, žinot, visada ateina kažkokios tai neigiamas mintis, bet tiesiog yra svarbu su jom susitvarkyti su tom neigiamom mintim, nes tu labai lengvai gali jom pasiduoti ir tiesiog galvoti, kad kodėl toks gyvenimas, ten ir pradėti verkti ir tiesiog būti emociškai silpna, bet yra daug sunkiau susitvarkyti su mintim, bet jeigu jūs su jom susitvarkot, tai tiesiog tada gyvenimas tikrai tampa lengvesnis ir man atrodo turi daugiau motyvacijos ir lengviau išgyti ir lengviau sustiprėti, nes jeigu tu būsi pesimistiškas ir tau viskas skaudės ir tu tiesiog pasiduosi tam skausmui, tu nenorėsi stengtis, nenorėsi tiesiog eiti prieki, per save versti, sportuoti, judėti, tiesiog gulėsi lovui ir verksi, kodėl gyvenimas pasirinko mane, tai tikrai atsistatymas tam žmogui bus sunkesnis negu tam žmogui, kuris stengiasi, kuris eina, kuris verčiasi per galvą, kuris daro ir kuris tiki, kad viskas bus gerai. Nėra lengva, bet tikrai šitokie išgyvenimai mane sustiprino ir tiesiog privertė dar labiau susimąstyti, ko aš noriu iš gyvenimo ir koks yra mano tikslas šioje žemėje. Kiek Leonardui metų, tai jam kovo mėnesį bus 4, kaip jautiesi po operacijos, tai po operacijos iš tikrųjų dabar praėjo mėnuo laiko. Lygiai šiandien yra mėnuo, nes šiandien yra 8 diena gruodžio, tai žinau, kad aš jaučiuosi labai gerai, aš jaučiuosi labai pozityvi, aš dabar visiškai negalvoju apie jokius atsinaujinimus, nes man to tikrai nebus ir aš esu sveika, pas mane viskas išoperuota, nežinau, gyvenimas yra gražus, aš žinau, kad aš daug ką dar noriu padaryti. Mano kelionė yra ilga per šią žemę, todėl kad aš tikrai turiu labai dar daug ką padaryti ir ko pasiekti, todėl, nežinau, kaip niekada jaučiuosi optimistiška, kaip niekada jaučiuosi, kad aš noriu daug ką daryti, aš noriu įgyvendinti visus savo tikslus, aš nieko nebebijau, visiškai nieko nebebijau, man visiškai nerūpi, ką kiti žmonės man sako. Ta prasme, kokius neigiamus dalykus jie man sako, aš žinau savo tikslus, aš žinau savo prioritetus, aš žinau, kas aš esu per asmenybę, aš žinau, ko aš noriu pasiekti, aš žinau, ko aš noriu iš gyvenimo ir visi tie žmonės, kurie mano, kad žino mane geriau už mane pačią, tai visiškai man jie neįdomus ir visi tie žmonės, kurie bando dar kažką įrodinėti ir ten mane paveikti arba kiša savo nuomonę, kuri man yra visiškai neįdomi. Žinokit, čia yra jūsų gyvenimas ir jūs turit jį rašyti. Mes kiekvienas turim savo istoriją ir jin yra skirtinga ir mes nei vienas negalim susilyginti savęs su kažkom, nes mes visi esam individualiai gražūs, individualiai skirtingi. Mes visi esam sukurti
skirtingiems dalykams ir ką vienas žmogus turi, nereiškia, kad ir tu turi turėti, ką vienas žmogus daro, nereiškia, kad ir tu turi daryti, bet ką tu darai, nereiškia, kad jis turi daryti. Tai aš labai noriu motyvuoti tiesiog įsiklausyti save ir suprasti, ko jūs patys norite ir tiesiog gyventi savo gyvenimą, o ne kažkieno kito. Daug klausimų apie kaip sekasi sanatorijai, kaip savijauta, tai kaip sekasi sanatorijai iš tikrųjų galite matyti mano vloguose, per vlogmas. Iš tikrųjų tai sekasi labai gerai, aš labai džiaugiuosi, kad čia atvažiavau ir dabar jau praėjo savaitė ir aš tikrai jaučiu, kaip aš patobulėjau, sustiprėjau, o dar liko 2 savaitės, tai sanatorija yra labai geras dalykas, bet tau pačiai taip pat reikia stengtis. Negali tiesiog čia atvažiuoti ir tikėtis, kad visi viską padarys už tave. Iš tikrųjų, sanatorija yra darbas su savimi, darbas savo padėti. Šitiek daug laisvo laiko su specialistais gerais, tu gali viską pasiekti ir plus įdarbių su savimi, tu gali viską pasiekti ir tikrai po tų 3 savaičių išvažiuoti iš čia kaip kitas žmogus, pasikeitęs tiek išorė, tiek vidumi. Ar vis dar norit mergaitės? Aš nežinau, kiek jūs manęs klausė to paties, bet aš niekada nesakiau, kad aš noriu mergaitės būtent, aš visada norėjau 2 berniukų, dabar net gal norėčiau 3 berniukų, nes 3 broliai, tai įsivaizduokit. Ta prasme, taip, būtų faina galbūt turėti kažkada mergaitę, bet jeigu matėt, Contribui yra Q&A su Luku ir ten mes puikiai išdėstėm savo ateities planus apie vaikus, tai nueikit pažiūrėti ten. Koks amžiaus skirtumas tarp Leonardo ir Adamo, tai amžiaus skirtumas yra, Adamui dabar 1, o Leonardui 4, 3 metai. Kodėl nenorėtum gyventi Vilniuje, ar nemanai, kad ten didesnės galimybės tau ir vaikam? Apie klausimai apie didesnį miestą ir Vilnių. Šiaip mes pragyvenę esam nemažai laiko Londone. Londonas, kaip žinot, yra labai didelis miestas ir ten labai daug visko vyksta. Aš per tuos metus pavargau nuo to šurmulio, aš pavargau nuo to miesto. Šiauliai yra man labai artimi, nes aš ten gimiau ir augau. Plus Šiauliai yra puikus miestas, nes ten viskas šalia ir viskas, ko tau reikia. Ko negali ten nusipirkti, gali nusipirkti internetu, bet tikrai dabar jie yra sutvarkyti. Mes turim labai geras mokyklas, darželius, daug veiklos. Žinot, visur Lietuvoje šiaip gali nuvažiuoti labai lengvai. Ten 2 valandos tu jau Palangoj, 2 valandos tu jau Kaune. Vilnius man niekada nepatiko kaip miestas, man ten gražu nuvažiuoti ir pasižiūrėti, apsilankyti šiaip, bet man jis niekada netraukė, tai jeigu, pavyzdžiui, aš ir norėčiau į kokį nors didesnę miestą, tai tikriausiai tai būtų Klaipėda arba Kaunas. Taip, galbūt vaikam didesnės perspektyvos, bet žinot ką, jeigu jie po 12 klasių, tarkim, norės kažko daugiau, jie galės važiuoti Vilnių gyventi ir tada mes juos ten lankysim. Jie grįž, bus netoli, bet jeigu jie tikrai norės kažkokių didesnių perspektyvų, manau, kad jie tiesiog keliaus į užsienį ir ten gyvens ir ten kurs ateitį. Ir su tom didesnė perspektyvom, tai čia labai dar priklauso, kaip tu žiūri į gyvenimą ir kaip tu žiūri į tas perspektyvas, nes, pavyzdžiui, jeigu tu esi toks motyvuotas ir daug užsiėmi su vaikais, tai tikrai tu juos gali išauklėti ir parodyti jiem daug gyvenimo, tarkime, mes daug keliaujame, mes vaikus visada visur pasiemam, mes juos vežiojamės visur, tai manau, kad jie tikrai daug pamato, tai jiem net nereikia gyventi tam didesnė mieste, o didesnė mieste kokios gali būti didesnės perspektyvos, tai kažkiek tai kitokie būreliai, žinot, bet vis tiek, kol tu vaikas esi, tai reikia fokusuotis į mokyklą, į tiesiog baigimą, tą 12 klasių išsilavinimą, o tie visi būreliai, tai aišku, jeigu ten tu nori labai fokusuotis į sportą ar ten į kažkokią kitą šaką, tai taip galbūt didesnė mieste didesnės perspektyvos, bet manau, kad kol esi dar mažesnis vaikas, gerai yra išbandyti visokias tas šakas, tiesiog suprasti, kur tu nori būti, tai išbandyti futbolą, krepšinį, šokius, dainavimą, nežinau, viską. Ir jeigu tu tikrai nori sieti kažką su sportu, tai yra visokios, tai žinau, ten sanatorinės mokyklos, ar kaip ten esu, sporto mokyklos, ten Druskininkuose, tai va, jau nuo 16 metų ten gali gyventi, baigti mokslus. Ir jeigu mes pastebėsim, kad yra potencialas ir vaikas tikrai sudomintas ir nori, tai priimsim kažkokį tai sprendimą dėl jo tos ateities, o dabar tai Šiauliai yra labai didelis miestas, ta prasme, gan didelis miestas ir tikrai ten yra visko tobulėjimui ir šiaip mes vaikus daug mokom, daug auklėjam, daug supažindinam jo su gyvenimu ir pasauliu, tai manau, kad to tobulėjimo tikrai užtenka, kad ir kur mes bebūtumėm.
Kaip reagavo vyras, kai sužinojo, kad Sergita, žinokit, šitas Q&A su Luku yra Contribui platformoje, tai viskas ten, visi šitie klausimai yra išgliaudyti apie gyvenimą, kaip reagavo ir vaikus ir taip toliau ir panašiai. Kokie gyvenimo ateities planai? Vat gyvenimas, tai dabar žinokit, yra šia diena ir aš labai labai laiminga, kad gyvenu šia diena. Tiesiog noriu gyventi čia ir dabar, nenoriu ten labai prisigalvoti ateities planų, noriu tiesiog mėgautis gyvenimu ir kas yra dabar. Dabar aš esu laiminga, dabar aš gyvenu gerai ir man nieko netrūksta, aš turiu nuostabią šeimą, nuostabų vyrą, nuostabius vaikus, nuostabus žmonės supa mane ir aš esu labai labai laiminga ir aš dabar nenoriu tos laimės paleisti, galvojant apie kažkokius tai ateities planus, kurie gali įvykti, gali ne. Ar esi baigusi kokias studijas? Tai aš esu baigusi kosmetologiją ir makiažą, tai ten buvo bendras toks kursas 8 mėnesių. Tada aš esu baigusi mados dizainą, studijavau Danijoje. Tai žodžiu, ten tik po 12 klasių aš ten studijavau porą metų, tai žodžiu, baigiau tą, o daugiau esu baigus tokių smulkių kursų ir tiek. Bet jeigu dabar, pavyzdžiui, reikėtų kažką studijuoti, tai visai norėčiau eiti į tokius kaip filmmaker, žodžiu, kursus ar studijas, tiesiog įsigilinti labiau apie filmavimą, aparatūrą ir viską susiję su video kūrimu, filmų kūrimu. Tai ar jūs esate rankdarbių žmogus? Tai žinokit, aš esu tikrai labai rankdarbių žmogus ir man patinka DIY visokie projektai, aš darydavau anksčiau papuošalus, man viskas patinka, kas susijęs su menu ir aš net norėčiau vėliau eiti į kažkokius tai keramikos kursus, nes manau, kad tai būtų labai geras atsipalaidavimas ir šiaip koncentravimas ir toks kaip pailsėjimas. Tai jo, man patinka visokie rankdarbiai ir tikrai rekomenduoju ir jums pabandyti, kas tokie labiau prie meno. Kas sudėtingiausia auginant 2 mažus vaikus? Kai tik gimė pirmasis vaikas, tai manau sudėtingiausia buvo turėti kantrybės ir suprasti, kad dabar tu jau nebesi savo prioritetas, nes kai tu neturi vaikų, tu tiesiog galvoji daugiausia apie save, galbūt apie savo mylimą žmogų artimą ir viskas, o dabar, kai gimsta vaikas, susikoncentruoji ir galvoji apie jį. Galbūt sunkiausia išlipti iš to savanaudiško rato, galvojant ir fokusuojantis į save. Aš jau nesakau, kad visiškai neturiu fokusuotis save, bet vis dėlto vis tiek tavo vaikas tau būna prioritetas. Jeigu tu ryte atsikeli, tai dažniausiai nebūna taip, kad tu leidi jam verkti ir tegu jis verkia ir tu vis tiek valgai ir prausiesi, elementars dalykai, tu visada padedi save į antrą planą, nes tau svarbiausia, kad tavo vaikas būtų pavalgęs ir kad jis būtų viskuom aprūpintas, o tik tada galvoji apie save. Kantrybės tas toksai posėlė, nes su vaikais labai lengva prarasti kantrybę, ypač kai jie yra vyresni. Kol dar mažiukai, va taip iki metų, lengva, nes neturi jie daug nuomonės, tai nebent ten nemiega ir žinot, tu tada taip tiesiog susinervini, bet kai prasideda tas toks nuomonės reiškimas ir aš noriu viską pats, tai va tada prasideda tas kantrybės išbandymas. Kas turit vaikų, tai mane puikiai suprasit. Bet jo, aš tvarkausi gan gerai, aš visada leidžiu savo vaikams pasireikšti ir leidžiu jiems patiems viską daryti, jeigu jiem yra noras, kadangi aš dirbu iš namų ir neturiu kažkokių tai labai tokios dienotvarkės, kur man reiktų skubėti. Kartais tu darai dalykus kaip mama, kad būtų greičiau. Tarkim, ten valgydini, kad pavalgytų, nors ir taip nelabai dera, norėtum skatinti, kad vaikas valgytų pats, arba tiesiog greitai aprengi ir neleidai jam pačiam apsirengti, nes taip greičiau, jeigu kažkur skubi. Tai aš esu tiesiog dėkinga, kad mano dienotvarkė nėra tokia, kad man reikia kažkur skubėti, tai aš visada išnaudoju tas galimybės, jeigu mano vaikas nori, kad jis darytų pats. Nori apsimaut batus, gerai, palauksiu pusę valandos, apsirengsiu vėliau, tu apsimauk batus, apsimauk kepurę, jeigu kažkas tau neišeina, pataisysiu. Tas pats su valgio gamyba, mes labai labai dažnai, ypač su Leonardu, kai dar mane buvo darydom valgyti ir aš mačiau tą susidomėjimą ir mes prisidarydom, bet man būdavo labai smagu. Ir dabar mes darom valgyti labai smagu ir tu daryk, jeigu tu tik nori, aš visada skatinu vaikus daryti dalykus, jeigu jie nori. Va tokie dalykai šiaip man sunkiausi, kantrybės tas puoselėjimas, kad tiesiog neprarasti nervų ir būti jiems pavyzdys, nes aš visada noriu būti jiems pavyzdys, kad jie prisimintų mane kaip pavyzdį, kaip reikia reaguoti į situacijas ir kaip reikia elgtis. Aišku, ne visada būna, kad tu tenais
žinot, ramiu tonu ir nieko ten blogo neįvyksta, bet kartais ten ir užšauki ir kažką rimčiau pasakai, nu, nes vis tiek tu negali visada nusileisti ir kaip jie nori daryti, nes tada gali ir per daug išlepti, bet jo. Šiaip stengiuosi viską ramiai reaguoti. Tai va tas va galbūt sunkiausias buvo tas kantrybės puoselėjimas, bet galiu pasakyti, kad dabar su antru vaiku tai iš vis labai gerai. Tarsi iš vis labai gerai tvarkausi. Tai va tas man buvo sunkiausia kaip mamai, o šiaip viskai kiti dalykai, ten rūpintis vaiku, nemiga ar ten kažkiek kiti, ten isterijos, tai man nebuvo to sunku. Nežinau, kai atsiranda kantrybė, tai visi tie dalykai, jie kažkaip palengvėja. Bent jau man taip atrodo. Tai va, žinok, kad aš jau kaip ir susiraučiau ir šiandieną tiek dar padarysiu gyveniai, tai atsakysiu kitus klausimus, o dabar labai ačiū, kad čia su manim pasidėjot, aš dar prisidažysiu akis ir jau eisiu į mankštą. Galbūt dar kavos reiks išgerti, nu nežinau. Tai va, ačiū, kad čia esat, ačiū, kad mane suportinat, ačiū, kad visada prirašot man gerų žinučių, komentarų, aš labai visus jūs myliu ir labai džiaugiuosi, kad mes susikūrėm tokią gražią bendruomenę čia pas mane. Ir jo, labai ačiū už jūsų palaikymą ir paskatinimą, motivaciją, kaip ir mano vaikai ir mano vyras mane motyvuoja, taip ir jūs žinau, kad mane motyvuoja, tai labai ačiū už šitą visą gėrį, kurį man siunčiat ir aš visada stengiuosi atsakyti tuo pačiu.